Antradienio spalio pirmos dienos laidoje, 14-ame Kėdainių rajono savivaldybės tarybos posėdėje svarstyta daugiau nei pusšimtis sprendimų projektų. Senasis Kėdainių 3-ojo amžiaus universitetas pradėjo naujuosius mokslo metus. Mikalojaus Daukšos bibliotekoje pristatytas istorinis romanas Po karaliaus Stepono vėliavomis. 14-ame Kėdainių rajono savivaldybės tarybos posėdėje buvo svarstyti 52 sprendimų projektai dėl viešųjų paslaugų teikimo gyventojams, strateginio plano pakeitimo, mokinių skaičiaus ugdymo įstaigose, jų maitinimo ir daugelis kitų. Vieną klausimą reikėjo išimti iš darbo tvarkos dėl to, kad buvom gavę iš vyriausybės atstovo pastebėjimas, ką turime pakeisti. Tai to klausimą eisime spalio mėnesį, o visi likę klausimai buvo apsvarstyti tarybos posėdėje, visiems buvo pritarta iš tikrųjų. Gal norėčiau keletą paminėti, kad buvo pritarta ne trim projektams, tai viešųjų paslaugų teikimas bei gyventojų aptarnavimas pasitelkiant dirbtinio intelekto sprendimus Kėdainių rajono savivaldybėje. Taip pat buvo pritarta dviem sveikatos sritimis susijusiems projektams. Tai sveikatos priežiūros specialistų rengimas ir pritraukimas Kėdainių rajono savivaldybėje, na, jis mums aktualus be abejo, nes žinom, kad medikų trūksta. Na ir taip pat buvo pritarta projektų sveikatos centro veiklos modelių diegimas Kėdainių rajono savivaldybėje. Na ir kaip kiekvienais metais privalome daryti, tai yra tikslinti strateginį planą, visą laiką tai yra daroma rugsėjo mėnesio tarybos posėdyje, tai ir 2024-2026 metų strateginės planas patikslintas buvo būtent šitame tarybos posėdyje. Tuo pačiu buvo ir biudžeto patvirtinimo pakeitimai, taip pat dėl to, kad vasaros metu buvo gaunamos iš valstybės tam tikros tikslinės lėšos, kurios ir turėjo būti šiame posėdėje patvirtintus, kad jos yra įtrauktas į dabartinį šių metų biudžetą. Tarybos nariai svarstė, ar leisti Kėdainių miesto seniūnijai įsigyti 2 tarnybinius lengvuosius automobilius. Galbūt kur daugiau aistrų, sakyčiau, sukėlė klausimas dėl leidimo Kėdainių miesto seniūnijai pirkti tarnybinius lengvuosius automobilius 2, nes visą laiką būdavo praktika tokia, nuomodavome, sakykime, naujus automobilius, bet šiuo atveju gaunasi situacija tokia, kad tie automobiliai jau 3 metus buvo miesto seniūnijoje naudojami, su jais naudojosi miesto seniūnų pavaduotojas ir inžinierius. Ryda nėra didžiulė, dėl to jų kaina kažkur apie 14 tūkstančių šiandieną yra, todėl kad apgalvojus ir įvertinus visą situaciją, juos naudingiau yra iš tikrųjų nupirkti, negu nuomoti, dėl to ir šiandienai, tiksliau praėjusiam tarybos posėdį ir buvo pateiktas sprendimų projektas, kad leistis miesto seniūnijai juos įsigyti, tai taryba po didesnių ginčių tam pritarė. Aktualūs klausimai prasidėjo šaltajam metų laikotarpiui dėl vidutinės kietojo kūro ar kitokio kūro kainos taikomos apskaičiuojant kūro būstų šildyti ir karštam vandeniui paruošti išlaidų kompensacijos. Taip pat dėl akcinės bendrovės Panevėžio energija šilumos ūkio plėtros. Kėdainių miestas yra šildomas, būtent ir ne tik miestas yra šildomas iš Panevėžio energijos tiekiamos šilumos, tai buvo pritarta akcinės bendrovės Panevėžio energija šilumos ūkio plėtros investicijų planui patvirtinimui. Tas planas yra investicijų 10 metų. Per 10 metų į Kėdainius planuojama kažkur tai apie 22 milijonus eurų be PVM investuoti. Ir dar vienas buvo pritarta, tai akcinės bendrovės Panevėžio energija planinės investicijos į Kėdainių į katilinės rekonstravimas įrengiant biokūro kūrenamą katilą derinimo. Tai reiškia, kad Panevėžio energija planuoja Kėdainiuose šalia esančios katilinės statyti biokatilinę. Na, atsižvelgdama į tai, kad na, iš lifosos iš tikrųjų, kai lifoso nedirbo kurį laiką, na, buvo tam tikrų sutrikimų ir jie nori užsigarantuoti, kad visą laiką turėti garantuotą katilinę. Gal taip reiktų pasakyti, kad gyventojams nenutrūktų šilumos tiekimas, be abejo, atsižvelgiant ir į kainą ir ją planuoja esamą situaciją, dėl to jie planuoja investicijas statyti Kėdainiuose biokatilinę. Jos vertė kažkur tai būtų apie 12 milijonų, o bendrai dar apie 1 milijonų į akademijos katilinę planuojama investuoti, o visi likę milijonai, sakykime taip, į Kėdainių mieste esančių trasų atnaujinimus. Mes turbūt kiekvienais metais matome, kad mieste tai vienoje vietoje, tai kitoje vietoje trasos yra atnaujinamos, o visa tai yra daroma dėl to, kad nuostoliai trasose mažėtų. Taryba tam pritarė, reikia turbūt tik pasidžiaugti, kad investicijos į Kėdainių kraštą numatytus iš Panevėžio energijos yra nemažas. Nu, galėčiau dar aišku paminėti, kad buvo tikrų pakeitimų ir komitetų sudėtyse. Atskiriems tarybos nariams pareiškos iš vieno komiteto norą eiti į kitą komitetą, tai tam irgi tarybos nariai pritarė.
Senasis Kėdainių trečiojo amžiaus universitetas pradėjo naujuosius mokslo metus. Daugiau nei 100 klausytojų laukia susitikimai, diskusijos, anglų, italų kalbų, skaitmeninio raštingumo kursai, edukacijos ir paskaitos, socialinio, dvasinio gyvenimo, fizinio aktyvumo, mitybos, pasaulinės kultūros temomis. Gavom finansavimą iš Kėdainių rajono biudžeto. Tai yra 3 projektai. Sveikatos projektas, 65 plus asmenų nelaimingų atsitikimų ir traumų prevencija 3, tai tęstinis projektas. Kitas tęstinis projektas yra seniorų įsitraukimas į savarankišką ir bendruomeninę veiklą 2, taip pat, kaip sakiau, yra tęstinis projektas. Ir kitas yra neformalių suaugusių švietimo ir tęstinio mokymosi projektas – gebėti susikalbėti, susipažinti, susitarti. Tai yra gebėti kalbėti, pažinti, sutarti, susitarti. Tai irgi tęstinis projektas ir jie visi yra finansuojami iš Kėdainių savivaldybės biudžeto lėšų. Iš viso mes gausim šiais metais 6028 eurus. Tai yra, sakyčiau, nemaži pinigai, bet galima gauti ir daugiau. Tai va, ir tų projektų pasekoje mes turėsim tokias veiklas kaip mankštas ant kilimėlio, mankštas baseine, turėsime paskaitas apie sveikatą. Atvažiuos čia tokia daktarė Čepkauskienė, pasakos apie mitybą, apie mitybos pagalbą nugalėti diabetą. Tai va, bus ir siuvimo studija, ir rankdarbių studija, ir skaitmeninio raštingumo mokymai, ir dar bus paskaitos apie tai, kaip pažinti save ir kitus. Ir aišku, mes turėsim dar tokią paskaitą, kaip antimikrobinis atsparumas ir antibiotikų vartojimas. Lektorė Rima Prostevičiūtė. Taip pat turėsim paskaitas apie keliones, apie kultūrinį pažinimą iš įvairių pasaulio šalių, kurias ves patys seniorai, nes mūsų seniorai ne tik mėgsta šičia sėdėti ir mokytis, bet taip pat mėgsta keliauti, pažinti, susipažinti pagal tą projektą. Ir aišku, mes turėsime kalbas, turėsim užsienio kalbas, anglų kalbos bus 2 grupės, pradinė grupė, pirma, anglų kalbos lygmuo 1.2, jau truputėlį pažengė, kitas bus lygmuo B1.2, tai jau tie jau ten, kaip sakom, intermediate, ir italų kalbos kursai, mokymai, o šiaip mes dirbam ne vieni, ne tik tais iš tų projektinių lėšų, bet taip pat turim partnerius kaip Visuomenės sveikatos biuras. Bendradarbiaujam su Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešąja biblioteka ir mes jiems irgi vesim vieną tokį užsiėmimą įdomų. Taip pat šiais metais mes bendrausim su Lietuvos aklųjų ir silpnaregių sąjungos Kauno pietvakarių centro Kėdainių skyriumi. Tai va, labai laukiam irgi savo paskaitose. Ir mes vėl turėsim kompiuterinio raštingumo kursus. Veiklų daug ir visokie išvažiavimai. Važiuosim susitikimą su Vilniaus Medardo Čiogoto tautodailės fakultetu. Tai va, prašom visi, kas norit, smagiai praleisti laiką, išmokti dar ko nors arba pasidalinti savo žiniomis su kitais, ateiti į senąjį Kėdainių trečio amžiaus universitetą, užsirašyti į klausytojus, narius klausytojus. Jūs tikrai esat labai laukiami ir nebijokit, jūs nepavėluosit. Visą spalį jūs galit pas mus eiti ir tapti mūsų nariais. Ir visus noriu pasveikinti su artėjančia tarptautinė pagyvenusių žmonių švente. Ir taipogi antrais metais mes jau Lietuvoje švenčiame besimokančių seniorų dieną, kuri irgi bus rytoj. Taigi, su dviejopa švente. Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje pristatytas Vyčio Lauryno Palūkščio istorinis romanas Po karaliaus Stepono Batoro vėliavomis.
kuriame meniškai atskleidžiamo Stepono Batoro dešimtmečio valdymo aktualijos 1576-1586 metais. Anot autoriaus, šis laikotarpis ypač rezonuoja su šiandienos geopolitinėmis aktualijomis, nes būtent tuomet 16 amžiuje vyko žudbutinis Livonijos karas, kuriame susirėmė rytų despotija su centru Maskvoje ir vakarų civilizacijos rytinio pakraščio valstybės – Lietuva, Livonija, Lenkija ir Švedija. O karalius Steponas Batoras buvo ne tik išmintingas valdovas ir karvedys, tačiau ir daug Lietuvai davė šviesuolis. Tik 10 metų valdė karalius Steponas ir labai mažai apie tą epochą yra kalbama. Na, žmonės žino, kad Steponas Batoras įsteigė Vilniaus universitetą. Nu, bene ir viskas tai yra. Tai mano buvo siekis šitą epochą nušviesti žymiai plačiau ir tam pasirinkau ne kažkokios istorinės studijos kelią, bet pasirinkau romaną, kuris kalbėtų ne tik labai siaurai auditorijai, bet žymiai platesniai. Ir todėl romanas yra, jis turi dvi pagrindinės linijas. Tai yra viena, tai yra ta geopolitinė karo linija, ta susidūrimo vakarų pasaulio, tai yra Lietuvos, Lenkijos, vėliau ir Švedijos prieš Rusiją, prieš Maskoviją, žodžiu, tas amžinas konfliktas, kuris 100 metų vyko čia prie Baltijos krantų, ir būtent knygoje jis ir vaizduoja. Ir kartu yra dviejų asmenybių, Stepono Batoro ir Ivano Žiauriojo, Rusijos caro, toks netiesioginis susidūrimas. Antra polifoniškai einanti romano linija vaizduoja meilės istoriją. Tai Žemaitijos bajoro, žodžiu, Jono Lauryno ir iš Transilvanijos čia atvykusios ir su savo tėvu gyvenusios nekilmingos merginos Anikos. Ir ta meilės linija, na, kontrapunktu eina per visą romaną. Ir taip, žodžiu, tas visas audinys romano ir kuriamas per tų dviejų linijų atskleidimą. Tai, aišku, be galo smagu yra knygos pristatymą daryti Kėdainiuose, nes vis dėlto 16 amžiaus epocha ir Kėdainiai, tai yra šlovingo miesto tokia irgi istorija ir irgi ypač susijusi su Radvilų gimine, kas šitoj knygoje irgi kontrapunktų visur eina, nu, ne patys Kėdainiai, bet apskritai šita giminė, kuri ir labai aktyviai Livonijos kare dalyvavo, nes romanas ir vaizduoja, iš esmės, va tą Livonijos karo epochą. Steponas Batoras buvo Lenkijos karalius ir Lietuvos didysis kunigaikštis, kurio beje ir knygoje tas irgi yra paminima, iš pradžių Lietuva net pripažinti nenorėjo, nes buvo karaliaus rinkimai, nes jau buvo Žygimantas Augustas miręs, Henrikas Valua pabėgęs į Prancūziją, pirmas rinktasis karalius, tai Steponas Batoras buvo antras rinktasis karalius, bet vėlgi jis buvo išrinktas labai dramatiškom aplinkybėm, nes Austrijos Habsburgai irgi pretendavo į abiejų tautų respublikos, tai reiškia Lenkijos ir Lietuvos sostą, ir Steponas Batoras, nu, tuos rinkimus laimėjo Steponas Batoras, aišku, tų rinkimų didžioji dalis Lietuvos nepripažino, ir tik tai Steponui Batorui prisiekus saugot Lietuvos visas teis, privilegijas, taip pavadinkim, Lietuva jį priėmė, bet paskui, va čia yra paradoksas, kad paskui Lietuvai jis buvo žymiai palankesnis negu Lenkijai. Jis Lietuvai padarė daugybę didžių darbų, kur ir knygoje paminėti yra, ir net ne visi suminėti yra. Tai ir Vilniaus universitetas, tai ir Lietuvos aukščiausiasis tribunolas įsteigtas, tai teismų sistema sutvarkyta, o svarbiausia, tai užbaigtas Livonijos karas pergalingai, nesgi Polockas buvo atplėštas nuo Lietuvos vos ne 20 metų, tai Žygimantui Augustui valdant ir faktiškai Lietuva ritosi prapulti, ir jeigu mes turim 17 amžiaus vidury Tvaną, kada čia Ivanas Mihailovičius 17 amžiaus vidury įžengė į Vilnių ir Vilnius buvo nusiauptas ir sudegintas, tai mes galėjom tą situaciją jau turėti jau 16 amžiaus pabaigoj, jeigu maskvėnai būtų nebuvę sustabdyti, iš esmės vien tik lietuvių jėgom buvo sustabdyti prie Ūlos. Tai čia Radvilų vėlgi nuopelnas didžiulis. Nu, paskui, kai reikėjo atsimti tas užgrobtas žemės, tai čia jau didžiulis vaidmuo Stepono Batoro buvo, kur tam romane, toj knygoje tas yra ganėtinai detaliai išdėstyta. Ir vėlgi tai nėra, dabar yra daug, kas rašo istorinius romanus, bet dažnas iki jie remiasi, nu,
autorių fantazijom. Pas mane, jeigu pas mane yra parašyta birželio ketvirta, tai reiškia, tai yra birželio ketvirta ir aš galiu, kaip sakyti, dokumentaliai įrodyti, kad tais metais birželio ketvirta. Jeigu tai yra Liepos ten 11 kokia, tai reiškia Liepos 11. Pas mane nėra fantazavimo vardan fantazavimo. Yra viskas kruopščiai remiasi į šaltinius, į mokslinius darbus, kurių yra jau apie 16 amžiaus pabaigą ganėtinai daug parašyta. Čia yra mano duoklė tėviniai ir temoms, kurios yra arba neliečiamos, arba nepakankamai liečiamos. O mūsų lietuvių istorinė sąmonė yra, drįsiu pasakyti, nesupykit, ganėtinai sekli ir bet kuris va toks gilinimasis į mūsų praeitį, nes, kaip sakė vienas protingas žmogus, praeitis nemiršta. Ji visada yra su mumis ir ji visados mus veda į priekį. Ir netikėkit tais, kurie sako, oi, čia mums reikia žiūrėti į ateitį, mes pamirškim čia praeitį, taip, nieko panašaus, nes mes esam sukurti mūsų protėvių kraujo ir prakaito sukurti. Visus, kurie baigėte ar dirbote Kėdainių mergaičių gimnazijoje, antrojoje, Atžalyno vidurinėje mokykloje, Atžalyno gimnazijoje, sveikiname su mūsų mokyklos 80-uoju gimtadieniu ir kviečiame spalio 19 dieną į susitikimą. 12 valandą bus aukojamo šventosios mišios už mokyklos bendruomenę Švento Juozapo bažnyčioje. 13 valandą laidų susitikimai mokykloje, dabartinėje Atžalyno gimnazijoje. Iki pasimatymo. Spalio 1 dieną 17:30 Birutės Kuicienės iš Šiaulių tapybos darbų parodos Miestas pristatymas ir Kėdainių muzikos mokyklos mokytojų ir mokinių koncertas Talentų sodas, skirtas tarptautiniai muzikos dienai. Koncertas nemokamas. Spalio 2 dieną 17:30 kamerinės muzikos ansamblio Palesis koncertas Litvakų klezmerių muzika klarnetui ir fortepijonui. Atlikėjai Aleksandras Palei fortepijonas, Andrius Puplauskis fagotas ir Karolis Kolakauskas klarnetas. Koncertas daugiakultūrio centro projekto Muzikiniai susitikimai, kuri finansuoja Kėdainių rajono savivaldybė dalis. Jis nemokamas. Spalio 3, 16:30 Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje antrojo aukšto parodų erdvėje vyks Kėdainių senioro klubo kūrybinių darbų parodos Mūsų rankos viską gali atidarymas. 17:30 Didžiosios rinkos aikštėje vokalinio instrumentinio ansamblio Senamiestis koncertas ir šokiai senjorams. Senjorų fiesta. Spalio 4 dieną 17 valandą Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje vaikų ir jaunimo skyriuje Algimanto Stankūno knygos Nepalūžau partizano prisiminimai pristatymas. Moderuos žurnalistas Vidmantas Jankauskas. Vaizdingose Labūnavos apylinkėse parduodami namų valdos sklypai prie vandens telkinių be tarpininkų. 10 arų sklypo kaina 30,930 eurų. 23 arų sklypo kaina 63,153 eurai. 24 arų sklypo kaina 65,178 eurai. 40,100,150 eurų ir 55 arų sklypo kaina 121,748 eurai. Elektra naujai atvesta po žeminiais kabeliais, aptarnauja ESO, vanduo iš Labūnavos vandenvietės aukščiausios kokybės, aptarnauja Kėdainių vandenys,
nuotekos prijungtos prie Labūnavos valymo įrenginių, suformuota žvyro kelias, saugi kaiminystė, šiuo metu jau pastatyti ir gyvenama 4 namuose. Kreiptis telefonu 8699-366-14 arba Facebook paskyroje Sklypai Labūnavoje. Laimingi žmonės žiūri tai, ką nori. Lengvai ir paprastai. Jokių laidų ar papildomos įrangos. Net ir neturint televizoriaus, bet kuriame ekrane. Kad ir kur nukaktum, veikia su bet kuriuo internetu. 14 dienų nemokamai. Iškart parsisintus programėlę ir be jokių sutarčių. Baltikum. Prisijunk vos per 1 minutę.